Nu ką, Lauris, vėl pasišiausias, kai žvirblis. Bele kaip, nieko Lietuvoje nusikirpsiu. Jeigu bus kada ir kaip, oi, blemba, načiot man tą šviesą. Niekam nereikalinga. Nu ką, stoviu jau 15 valandų beveik. Krautis rytoj, pilots užsakyts 12 valandai. O ką mes veikiam šiandien? O veikiam šiandien vaką. Palaukit, įsijungsiu ekraną, kad matyčiau. Vaką veiksim. Reiks biškį įjungti, užvest, pakraut akumus. Užsimsim šitą nesąmonę. Kaip sakant, viską pamėginsim atliktuos, reiktuos nusiimti. Ir žiūrėsim, kas gausas ir mėginsim siliutuoti. Pas mane biškį laidai nesutinka. Tai aš tik tai spėju, nes čia yra baltas, žalias, raudonas ir mėlynas. Pas man yra baltas, žalias, raudonas ir juodas. Tai aš spėju, kad juodas yra mėlynas. Nu, čia tik tais mano spėjimai. Šūdmeis čia. Tai mėginsim, žiūrėsim, kas gausis, kad čia hebra. Man atrodo, kad nieko gerą nesigaus ir niek čia man neveiks. Nu, bet be kokio atveju, šitos lemputės turėtų šviesti. Nu tai ką, eisim pas mane čia ant kaktuos ir mėginsim kažką su šustmeistrauti. Nu ką, laukiam kulkais lituoklis. Čia bardakėlis biškį, eisim, apsitvarkysim dar biškį kabiną. Reik pasiruošti. Pradės rūkt, pasiruošim laidukus. Pasiėmam cinus. Durnai, kad neturiu aš kur pasidėti. Čia kažkaip kaistysai. Nu, jūs palaukit, kol užkais, aš paskui įsijungsiu vietą. Pasidarėm tokį staliuką. Žinot, kad bus, kas būtų juokinga, jeigu nebūtų graudu? Jeigu norit, kad veiktų lituoklis ar šiaip elektros prietaisai, tai aš jum labai labai patarčiau įjungti lizdą, kaip priklauso. Nes va, tik ką įkišau iškart atsakt, mygom. Iškart mygom. Nelabai čia mum nori. A! Naguzą nudegiau. Upsi. Nu, čia bus įduomiai. Oi, čia bus įduomiai, kaip nieks nesigaus. Nes jau dabar matos, kad ir nagai nudeginti. Ir cena nelim prie laido. Nu, čia turėsim reikaliukų, hebra. Ujujui. Tik dar nesugalvojau, kaip man reiks laidą prisitvirtinti. Ups. Gerai, tą susitvarkėm. Dabar reikia atsilituoti ir nenusideginti pirštų kažkaip, atsilituoti šitą gaiduką. Nežinau, matot kažką ar nematot, turėtumėt matyti, balt atsilitavo, tas atsilitavo, so, schema out. Nu ir ką, ir mėginam dabar, ne? Problemą užlitavau, reikės kažkaip patvarkyti šitą, šitų reikalų. Tai, balt su baltu. Davai, išjungsiu lituoklį. Ir kitą variantą sugalvosiu, greičiausiai, geriausiai bus susukt. Ir viskas, nes aš ten, man sunkiai prieiti yra lituot. Pasidėkim lituokliuką. Kilimą reik nesudeginti. Va. Tai vat, brangiai, mėginsim
su šitokiu. Nežinau, kas gausis. Pažiūrėsim, kas gausis. A, deg nagai. Nagai deg. Yra. Nu, tą pasidarimą, ką dabar darysim? Juos dešiniai, tas kairiai. Ir dabar nagų nenusidegins su šitu. O tai kaip... A few moments later. Kada čia gavo, čia man pas mane nesąmonė. Nieka čia man nesigaus taip sulituot. Ne, hebra, nieka čia nesigaus. Gausim mes... Daryt, žinot kaip? Darysim labai paprastai. Išjungiam lituoklį. Duodam, kad atviestų. O, ir kilimo, va. Su cena papuošiam. Gerai, viskas yra. Ir mes darysim kitaip. Man reikės atsipankeliot visus laidus čia. Pasidaryti ilgesnius. Ir normaliai viską susitvarkyti. Nes čia viskas yra į vieną suvaryta. Aš gražiai pasimsiu kažkaip tą visą šalyną. Susijungsiu su šituo šalynu. Užlydysiu ir viso. Ir turėtų būti viskas ok. Davai, aš išjungiu, nes čia visą dieną paskui reikės filmuoti. Nu ką, susukom. Ir atrodys kažkaip taip. Ir dabar dar reikės su karštu lituokliu praeit pro šoną, kad užlydyti šitą vamzdelį. Tai va. Ir dabar reikia padaryti visus. Norit papasakau su bairį? Tai va, visą laiką. Dabar tą, ką... Ta čia, ką veikiau, ką dariau, viskas yra uždyka. Uždyka. Nu, be reikalo, ta prasme. Visiškai be reikalo. Palaukit, čia biškį kamerą dabar makalosis, nes noriu po biškį tvarkytis viską. Tai va, visiškai be reikalo, nes pasirodo mano lemputėm kažkas yra. Tai va, nelaidui buvo, kažkas buvo lemputai. Tai va, lemputės reikės raut lauk ir dėt kitas. Tai va, nu ką, kontento biški bereikalingo padariau, bet... Yra kaip yra, a ne? Ne visada mes laimim. Tai tokie reikaliukai. Tai dabar reikės žiūrėti, nes po kiek aš tas lemputės pirkdau, dabar šiais laikais tokių kainų nebėra. Tokių kainų nebėra po 2-3 eurus, kaip pirkdau. Tai žiūrėsiu, ieškosiu pas ponus eurakius. Jeigu kažką rasiu, reikės susipirkti ir vėl ardytis lubas ir vėl ir vėl dėtis lemputės. Bet gal dabar čia nedėsiu į tą vietą. Aš manau, kad čia nebedėsiu. Ai, čia lubą ardyti nereikia, aš taigi visus laidus nuplėšiau. Paim paprasčiausiai ištrauksiu ir viskas. Nes čia per skilutės tokias yra laidai suvizdi. Va, čia va, cak, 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 ir ištrauksiu, nes čia yra skilutės tokias. Ir viso, ištraukau. Ir dėsiu kitas, bet man atrodo, jeigu jau kitas pirksiu, tai jau tikrai čia nebedėsiu, dėsiu kažkur kitur. Tai va, ačiū visiems, kas žiūrėjot ir iki sekančio mano video.